Žiūrėk, tai mes vis kalbam apie privatų segmentą, dabar pakalbėkime apie verslo segmentą. Tu dirbi su verslu? Iš principo problemos yra tos pačios, tik didesnės. Ir verslui kas yra truputėlį kitaip, kad jam, jeigu kažkas tai neveikia ir sekasi blogai elektriniai, tai jisai tiesiog kenčia finansiškai, nes yra suskaičiuoti visi centai ir na, tiesiog atsirėmė. Na ir iš tikrųjų dydžiai kitokie, klaida kainuoja kitiek, jeigu ten įsinstaliuoja jau keli šimtus kilovatų, tai yra tai ne 5 kilovatai, sakykime, investicija ir nuostoliai žymiai didesnė. Tai gal šitoje vietoje pridursiu, kad galbūt pagrindinis klaustukas irgi na, tų tiekėjų tinkamų paieška, nes, sakykime, dažniausiai įmonėje kaip veikia. Skiriamas kažkoks tai inžinierius, labiau prie ūkio, sakykime, vedys, jam pavedama yra išsiaiškinti. Kuris elektra rūpinasi įmonėje, elektrikas. Tai jam pavedama, tu dabar išsiaiškink viską apie saulės elektrinės, atneš mums pasiūlymus, ten 5 ar 10 iš rinkos ir tada mes nuspręsim, ką čia daryti. Ką tu tokiems siūlai? Ar tu kažką turi, ką tokiems pasiūlyti? Tai pateikiame jam alternatyvas, ką jis gali gauti ant savo stogo. Na, kaip case study, galimybių studija. Padarot iš karto tokią, jau sugeneruojate. Jo tikslas yra sugebėti palyginti obolių su obolių rinkoje. Ar ne, nepriklausomai, na, ta prasme, jisai paskui gali pats pasirinkti pagal kainą, pagal kažkokias tai siūlomas sutarties sąlygas skirtingų rangovų ir taip toliau. Bet jis jau žino savo galimybės, ta prasme, ką jam reikia užsidėti ant savo stogo. Tai žinai, iš tikrųjų yra turbūt labai patogi paslauga, kad tu gali ateiti pas tokius kaip kaip tu, kaip saulės ekspertė, tavo komanda, ir tu iš karto išsianalizavus, aišku, jų keisą, pamačius, ko jiems reikia, ką jie turi, kokius turi stogus ir panašiai, tu jiems gali ganėtinai greitai duoti 5 ar 10 konkuruojančių pasiūlymų, ar ne? Plius minus. Ne tai, kad pasiūlymų, bet, sakykime, jeigu yra kažkoks stogas, tai be abejo, mes galim vienokią sistemą dėti, ar ne, ten į rytus, į vakarus. Galim į pietus dėti. Mes skaičiuojame alternatyvas, kas jam labiau tinka pagal jo situaciją, ar ne? Taip. Ir tada jisai, žinodamas tą savo na, rezultatą, jisai gali eiti į rinką ir užklausinėti jau tiksliai to, ko jam reikia. Nes verslai irgi yra dažniausiai vienadieniai, tai pirmieji klientai, sakykime, vieną kartą perkantis. Taip. Jie nesupranta, kad tiekėjai rangovui yra sudėtinga padaryti tą pasiūlymą. Pas tave ateina verslas, jisai sako, va, man reikia elektrinės, taip. O tada jam užduoti dar krūvą klausimų taip. Visokių, jisai ten po mėnesio ar dviejų grįžta su atsakymais, gaunasi toks pingpongas. Kuris dažnai nieko nesibaigia paskui. Jo, ir iš rangovo perspektyvos žiūrint, tu sugaišti labai daug laiko taip. Su to klientu, tu nori jam pateikti gerą pasiūlymą, taip. Kad tu nukonkuruotum kitus, taip. Ar ne, tada tu nu, bandai ištraukti tos informacijos nemažai, kad suprastum, ką jam pasiūlyti ir padarai tą pasiūlymą ir tada tu nežinai, ar jisai iš tavęs nupirks, tu sugaišai krūvą laiko. Tai tu bandai automatiškai kažkaip užsifiksuoti, ar ne? Tai taip. Dėl to rangovai yra šališki ir jie bando tą klientą kažkaip tai inkaruotis, sakykime. Ai, tai supratau, tai iš esmės jūsų organizacija, jūsų mokymo platforma padės pasiruošti pirkimui verslui, ne? Tai yra paruošite verslą šopingui rinkoje, kad jisai ateitų su labai konkrečiu briefų pas 3 tiekėjus, iš karto jie tie tiekėjai matytų, kad aha, nu šitas jau žino, ką daro, ar ne, ir žymiai greičiau feedbackintų, paruoštų pasiūlymą, tai iš esmės jūs atsidurite kaip ir tokie rinkos žaidėjų facilitatoriai, atstovai, ne, kurie padeda rinkoje vykti greitesniems procesams. Aš manau taip, nes šitas kaip paslauga tokia, ar ne, naudinga visom pusėm, aš manau, jeigu jinai yra nepriklausoma. Taip. Nes jeigu iš rangovo perspektyvos žiūrint, klientas dažnai net nesugeba susidėti į technines sąlygas to, ko jam reikia, ta prasme, arba susideda visišką nesąmonę, kur nieks negali deliverint tokią produktą, sakykime. Tai yra labai daug tokių kabliukų, kur neiškumų na, ir laikas gaištasi, nervai ir jokio efektyvumo, ta prasme. Tai visą tą procesą mes galim tikrai pagreitinti. Julija, tai va, pakalbėjom apie verslą, apie tai, kaip jūs verslui padedat integruoti saulę į investicinį projektą padaryti. Dabar mes priėjome prie valstybinio sektoriaus, tai yra viešųjų erdvių, savivaldybių, mokslo įstaigų, bendrai valstybės. Kaip Lietuvoje vyksta, ar jau
investuoja valstybė į saulės energetiką, tai yra turiu omeny į viešasias erdves ir panašiai. Ar kokioj situacijoje dabar Lietuva? Aš sakyčiau, kad norai tikrai yra geri ir savivaldybės labai nori tą dėmesį skirti žaliems. Jis turbūt ir pinigų gauna tam. Taip, bet pagrindinis vėlgi aspektas yra, kad trūksta supratimo, trūksta žinių. Man pačiai teko nemažai dirbti su renovacija, ar ne? Okei, galbūt savivaldybė ir supranta, jie padaro ten projektus, jie pristato žmonėms, bet tada atsimuša į gyventojus, ar ne, kurie Taip. Nieko nesupranta vėlgi, jiems ta saulė atrodo kažkoks kosmosas, kad apgaus, na, mūsų dar požiūris toks. Turim gerą pavyzdį Konstitucijos prospektą. Jo. Galėsim atskirai pakalbėti. Okay. Ten atskira bus tema. Yra norų daug gražių, kad ten, sakykim, padaryti konteinerinės sistemas, dviračių laikymui, viešos erdvėse, off-gridinius sprendimus įvairius Taip. Mažesnės aplikacijas. Bet kaip padaryti tą ir su kuo, ir kas apsimoka, kas Taip. Ne, kur laiko gaišimas, tą atsifiltruoti jie nežino ir tai yra normalu, ta prasme. Tai va dėl ko aš ir paklausiu iš esmės, kad jūsų mokymo platforma turbūt puikiai tiks ir valstybėm viešajam sektoriuje, ne? Nes jau ten tai tikrai yra formatų džiunglės, pritaikymo galimybių džiunglės, tuo labiau, kad jūs turbūt ir atsinešat kažkokius keisus, iš geruosius keisus galite atnešti iš užsienio valstybių, iš tų Vokietijos, Skandinavijos gerųjų praktikų, kur viešasis sektorius. Tai vat dar trumpai praplės mintį apie savo benefitus viešajam sektoriui. Tai iš tikrųjų manau, kad edukacija faktas ir galima susorganizuoti kažkokius workshopus, nes šitoje vietoje atsiranda nebe vien investuotojas kaip versle, ar ne, sakykim, bet atsiranda krūva kitų decision makerių, architektai, investuotojai tie patys, konstruktoriai, rangovai, fasadininkai įvairūs, visa grandinė, ar ne, ir Taip. Jeigu jie nedirba kojo kojon, jeigu jie nesusišneka ir žino, kaip kas veikia, tai yra be šansų padaryti kažkokį tai objektą. Mm-hmm. O viešieji, va tokie įvairūs aplikacijos, tai ir susideda iš visų tų decision makerių. Mm-hmm. Tai juos reikia pasodinti prie vieno stalo, juos reikia išmokyti su ko valgoma tą saulę, ką aš irgi anksčiau dalinai darydavau. Mm-hmm. Ir tokiu būdu tada kažkada gimsta tie normalūs, realūs projektai, o ne brangus Frankensteinai, kurie, nes daug kas ir įsivaizduoja, kad čia saulė yra labai sudėtinga ir brangu, dėl to, kad nėra nuoseklumo, yra suprojektuojama, o tada šokamai važiuojant į traukinį, kad o, dar reikia dabar saulės modulius. Priklijuot maždaug čia, pažiūrim, kur priklijuot galima. Tai, o tada jau yra per vėlų. Ir tada užtat tie Frankensteinai, kaip sakėjai, užtat ir pasidaro. Išbrangsta projektas todėl, kad į saulę integruoti norima vėlesniame procese, ne nuo pradžio. Ne? Taip, taip. Nes jeigu šnekant apie kažkokius tai pastatus arba fasadus, renovacija, nežinau, tvorelės įvairias, tai nu, 90% bus kažkoks truputėlį nestandartinis projektas, ar ne, kalbant apie dydžius, sakykime, modulių ir taip toliau. Tai reikia įsivertinti tai, kad jeigu keičiasi nestandartas, tai atsiranda papildomi kaštai. Tai reikėtų protingai projektuoti taip, žinant jau su kokiu produktu mes eisime. Ir tada, na, kaštų papildomų kaip ir nėra, tai gaunasi kaip standartinė elektrinė, tik tai jinai protingai yra suprojektuota. Tai, na, reikia tas žinias įdėti nuo pat pradžių projektuojant.